Sveiki visi, baisi diena. Šiandien su draugais švenčiam Halloween'ą ir nutariau prie to pačio pasidaryti tokį mažą prikolą ir pamėginti suvalgyti citriną. Niekad vis nebuvau bandęs valgyti visos ir neįsivaizduoju netgi koks skonis gausis, nes įprastai valgo citriną, kuri būna jau gerai paskandinta arbatai. Labai kartu, rūkštų, kauliukų yra. Jaučiu, kaip skrandžio rūkštys kyla, pradeda degti. Nėra skanu, bet man atrodo svogūnas buvo netgi baisiau. Čia tik tais veidą visą raukę. Ir ta žievė labai sunku kramtyti, labai kieta. Turbūt patį viduriuką radau. Pasiėmiau dar pačią didžiausią, kurią radau, kad nesakytų, kaip tada buvo su saugūnu. Nu, kokį mažą pasiėmė. Dabar jau nemažą. Nedaug liko. Labai kartu, labai visų šlapė. Kodėl sakau kartu, rūkštu? Nedaug, jau nedaug. Čia viskas dėl jūsų. Būtinai paspauskit patinka. Čia aš kauliukus išmetu, jeigu ką. Tuos didesnius. Na šiandienos turbūt citrinų nelabai valgysiu. Kaip čia viskas dega. Iš tiesų negalvau, kad visą suvalgysiu.
Galvoju, bus baisiau. Šikštų, neskanu, kartu, baisiai kartu. Labai daug ir dantys lenda. Nieko dobra. Išgyvenčiu. Rytoj bus viskas gerai. Jeigu norit, kad kažką panašaus, paragaučiau, padaryčiau, nufilmuočiau, šiaip kokį challenge'ą, pasiūlykit komentaruose. Patys matot, dažnai daug ką padarau. Jo, man geriau kokį moliūgą suvalgyti, visgi helovynas, ne citrina. Labai įdomi šitas pasijautė. Rūkštus augalas. Paskutiniai kasniukai, nu tėvų kasniau ten vidui, ir vsio. Nu ką, suvalgiau visą citriną, jūsų malonumai, jeigu jums patiko, spauskit patinka. Čia buvo mano draugas Vilkolakis. Ir aišku, pasidalinkit šito video. Ir užsiprenumeruokit. Ačiū, kad žiūrėjot. Viso gero.